Sveiki. Paskutiniuoju metu labai suaktyvėjo Kremliaus botai ir jiems prijaučiantis interneto veikėjai, kurie teigia kažką tokio, kad rusai nieko blogo nedaro, kad reikia išvaryti režimą iš Ukrainos ir taip toliau. Nors plačiai daugumai jų argumentai atrodo visiškai neįtikinamai, tačiau dalį žmonių su laiku jie pradeda veikti. Ir taip yra todėl, kad Rusijos informacinis karas prasidėjo ne vasarį, nuo 2022-aisiais, o jis vyksta gan ilgą laiką. Ir didžioji dalis metodų jau atidirbti. Jų tikslas nėra paversti jūs tapti Putino gerbėjų numeris vienas. Ar kažko panašiu, o sukelti abejonės, nepasitikėjimą vakarais, ar nukreipti dėmesį nuo Rusijos veiksmų. Dažniausiai naudojama taktika vadinasi whataboutism. Kaip dėl? Rusai gal užpuolė Ukrainą, bet kaip dėl Irako, Sirijos, Vietnamo ir taip toliau. Šis dalykas naudojamas jau senai. Ir ypatingai mėgstamas rusų. Dar 1939-aisiais, sovietams įsiveržus į Suomiją, Didžiojoje Britanijoje viena rusų draugija išleido brošiūrą Finland the Facts – faktai apie Suomiją. Jos tikslas buvo paneigti vakarų žiniasklaidoje skelbti informaciją. Akivaizdu, kad turinys buvo visiška nesąmonė, tačiau jis labai panašus į tą, kurį Rusija šiandien bando skleisti apie Ukrainą. Tūkstančiai žmonių dabar domėsi apie Suomiją ir Rusiją. Laikrašiai apie tai rašo pirmose puslapiuose. Milijonieriai tų laikrašių savininkai kalbėjo apie nepuolimą, kai vokiečiai ir italai užpuolė Ispaniją, kai Japonija įsiveržė į Kiniją, ar italai į Albaniją. Tačiau jie reikštis pradėjo, kai SSRS užpuolė mažą šalį – Suomiją. Kodėl niekas nepagalvojo apie bombarduojamus Ispanijos vaikus? Kodėl toks pasikeitimas? Kodėl tokia nepykanta? Atsakymas, draugai, yra gan paprastas. Sovietų prasiveržimas reiškia triuškinančią nesėkmę. 22 metus vokiečių, britų ir amerikiečių milijonierių ir jų vyriausybių kurtam sąmokslui, kuris prasidėjo dar 1918-aisiais, kai kapitalistų vyriausybė Suomijoje išžudė 30 tūkstančių vyrų, moterų ir vaikų, kurie priklausė darbo liaudžiai. Tai turtingųjų pralaimėjimas ir pergalė sovietų remiamiems darbininkams. Taip pat labai dažnai mėgstamas ir toks dalykas. Mes ne prieš, bet. Bet argi Suomija ne demokratija? Na taip. Ja taip rodo vakarų žiniasklaida. Sovietai visada gerbė Suomijos teritorijų vientisumą, bet Suomija taip ilgai provokavo, kad taip tęstis toliau nebegalėjo. Jeigu jums pateikti sutrumpintą versiją, vakarai yra vedmainiai, nes merkia įsiveržimai Suomija. Darbininkai, dabar rusai, įrengiami ir turi būti išvaduoti. Dėl visų civilių yra kalti patys Suomiai, o dabar ukrainiečiai. Suomija, o dabar Ukraina, yra vakarų marionetė, kuri buvo nusukta prieš Rusiją. Suomija, o dabar Ukraina, vis tiek nėra demokratinė valstybė. Ir ten jos valdo fašistai. Taip pat reikia ir apkaltinti auką, kad auka palti kalta, pati bombarduoja savo piliečius ir taip toliau. Žinoma, whataboutizmas vienas nevaikšto. Dažniausiai yra lyginami nesulyginami dalykai. Vyksta matavimosi čempionatas. Kas nukentėjo daugiau? Kieno kančia didesnė? Irako vaikų, Donecko vaikų, Ukrainos vaikų, Sirijos vaikų ir taip toliau. Потерь среди членов экипажа ракетного крейсера Москва нет. Все моряки были вовремя эвакуированы. Напомню, крейсер затонул при буксировке в порт во время сильного шторма. Из-за серьезных повреждений корпуса, которые произошли вследствие пожара и последующей детонации боезапаса, корабль потерял устойчивость и накренился. И не смог вернуться в состояние равновесия. Причины ЧП на борту устанавливаются. Jeigu yra nepaneigiamų įrodymų apie Rusijos karo nusikaltimus, ar kažko nepatogaus Rusijos valdžiai, rusų žiniasklaida juos neiks, sukurdama N versijų. Pavyzdžiui, dėl lėktuvo MH17, kurį numušo rusai, tame lėktuve skridę žmonės jau buvo negyvi. Ten buvo Amerikos raketa. Nušovė ukrainiečiai ir taip toliau. Versijų tiek, kad žmogelis gali pasimesti. Tačiau tai yra ne pirmas kartas, kai numušamas lėktuvas su nieko dėtai žmonėmis. Korean Airlines skrydis 007, Boeing 747, 1983 rugsėjo 1 buvo numuštas sovietų naikintuvo Su-15. Visi keleiviai ir įgulos nariai skrydę Boeing'u žuvo. Sovietų sąjunga iš pradžių neigė žinojusi apie šį incidentą, bet vėliau pripažino numušusi lėktuvą, teigdama, kad jis vykdė šnipinėjimo misiją. Sovietų sąjungos komunistų partijos politbiuras pareiškė, kad tai buvo sąmoninga
Jungtinių Amerikos valstijų provokacija, kurią siekta ištirti Sovietų Sąjungos karinį pasirengimą ar net išprovokuoti karą. Baltieji rūmai apkaltino Sovietų Sąjungą trukdžius paieškos ir gelbėjimo operacijas. Sovietų ginkluotosios pajėgos nuslėpė tarptautinės civilinės aviacijos organizacijos IKO. Tyrimo metu ieškomus įrodymus, pavyzdžiui, skrydžio įrašymo įrenginius, kurie buvo paviešinti po 10 metų, iširus Sovietų Sąjungai. Dar seniau, po antrojo pasaulinio karo, norėdami nuslėpti 1940-ųjų Katynės žudynes, sovietai naudojosi vokiečių 1943-aisiais Katynėje vykdytais karo nusikaltimais ir tuo, kad vietovė skamba labai panašiai. Apie šį nusikaltimą viešai pripažinta tik po Sovietų Sąjungos žlugimo, kai buvo atverti archyvai ir iki to laiko viskas irgi buvo neigiama. Žinoma, šiais laikais viskas skiriasi tuo, kad egzistuoja trolio fabrikai, kuriuose samdomi komentatoriai, kurie per dieną turi siūsti po 100-200 komentarų, bandant paveikti nuomonę. Tie komentatoriai vadinami Kremliaus botais ir dažniausiai jie komentuoja tą patį per tą patį. Šablonai, žinoma, priklauso nuo šalies. Lietuvos atveju tai Lietuva neturi kariuomenės, kepuriam užmėtysim, nulis tankų, Amerikos kolonija, Vilniaus hunta, Laisvės partijos režimas ir taip toliau. Esmė tame, kad svarbu ne melo ir feikų tikslumas, o kiekis, pasikartojimo dažnis. Kuo dažniau matai kartojimus tuos pačius dalykus, tuo labiau pradedi nevalingai jais tikėti, ar bent jau iš dalies pripažinti. Toli eiti nereikia. Net jeigu ir patys nežiūrite rusiškos TV ar neinate į Index, jūs tikriausiai pažįstate žmonių, kurie žiūri rusiškus kanalus ar žiūri rusiškus kanalus per interneto televizijas. Tokias kaip Emigrantas, nors paskutiniu metu, kiek žinau, ir ten pašalino rusiškus kanalus. Jie kalbės tai šablonais, kuriuos labai dažnai kartoja Kremliaus botai. Žodis į žodį. Dažniausiai jie kartos tokius dalykus. Kodėl NATO plečiasi? Pasak rusų, kažkada senai NATO žadėjo nesiplėsti ir šį pažadą sulaužė. Na, dėl šito nebuvo jokio dokumento ir tai buvo tik žodinis susitarimas. Net pats Gorbačiovas paneigė, kad buvo koks nors dokumentas. Dar, NATO yra alijansas, į kurį šalis stoja savo noru. Ir karo Ukrainoje dėka daugėja šalių, kurios nori stoti į NATO. Tokios kaip Švedija ir Suomija, nes jos pamatė, kas vyksta su šalimis, kurios nėra NATO narės. Ir šiaip. Kas toks yra Putinas, kad nurodinėtų nepriklausomoms šalims, kuriuoms eiti ir ką daryti? Kitas dalykas – rusų pasaulis. Ruskij mir. Jis yra dvasingesnis. Ir net taip sugedęs kaip vakarų. Yra toks terminas, kurį panaudojo amžinatis Džocharas Dudajevas – rašizmas. Tai žmonės, kurie įsitikinę, kad rusų tauta yra aukščiau visko. Vakaruose visokie gėjai, genderiai, nyksta tradicinės šeimos, vertybės. Jų demokratija prie ko privedė? Prie BLM. Matot, kažkokios kurvytės laksto su plikais papais? Nu, negalima taip. Va ten Rusijoje dvasia, šeima, tikėjimas. Galbūt finansiškai ne taip gerai. Gyvenimo kokybė galbūt ne tokia gera. Užtat nėra moralinio sugedimo, kuris yra vakaruose. Kitas labai dažnai kartojamas dalykas yra tai, kad Rusija niekada niekur nesiveržė ir visada tik gynėsi. Niekada ir niekur nepralaimėjo. Šitas toks vėžiškas, bet reikia suprasti, kad rusų žiniasklaida pakartotinai šį siužetą ir suka. Jos visada užpuolė kiti – amerikiečiai, suomiai, vokiečiai, o dabar ir ukrainiečiai. Pats didžiausias blogis yra Amerika, kuri per visą savo egzistenciją nuo 1776-ųjų taikoje gyveno tik 17 metų. Tada seka ilgas rašiukas, kurie buvo įsiveržę, visos jų nuodimas, kaip atominės bombas ir visa kita. Taip, tai nėra geri dalykai ir dėl jų mirė daugybė žmonių. Tačiau Amerika yra kaltinama dėl praktiškai visko. Tuo tarpu Rusija, taikoje, gyveno kiek daugiau nei 12 metų. Ir tikrai negali pralenkti Amerikos. Tad galima pateikti ne ką mažesnį sąrašiuką įsiveržimų ir konfliktų. Vienas iš naujesnių argumentų vadinasi 8 metai. Tai laikotarpis nuo 14 iki 22, kai vyko Donbaso konfliktas. Jungtinių tautų saugumo taryba bandė siūsti taikdarius jungtinių tautų, 11 kartų netgi. Ir spėkit, kuri šalis visą tai blokavo. Rusija,
Kodėl Donbaso vaikus bombardavo ukrainiečiai, kurių raketos ėjo iš Rusijos teritorijos? Kodėl buvo nukryžiuoti vaikai be kelnių ir taip toliau? Toliau seka kaltinimai rusofobija, nepykanta rusų tautai. Kodėl rusai yra antrarūšiai piliečiai, jų teisės pažeidžiamos ir taip toliau? Šitas dažniausiai naudojamas apibūdinti buvusią Sovietų Sąjungos šalis, kuriuose valstybinė kalba nėra rusų. Nes valstybinę kalbą piliečiai turi mokėti. Ir Latvijoje žmonės, kurie nenori integruotis ir nekalba latviškai, jie gauna nepiliečio pasus – alien passport. O to naudojasi Rusijos propagandistai, kurie teigia, kad jūs velniai nemėgsat rusų ir esat naciai. Kalbant apie nacizmą, Baltijos šalis yra pačios pirmos po Ukrainos, kurios yra to kaltinamos dėl tarpukario partizano judėjimo, kurio metu okupantas negalėjo pilnai išnaudoti vietinių. Tie partizanai nacistai gynė savo žemę, tautą nuo išvaduotojų, o dabar jų palikuonis naikina paminklus sovietiniams kariams ir palaiko nacius Ukrainoje. Na ir galiausiai, ką rusai mėgsta taip pat ir feikai. Deepfeikai, kaip pakeičiamo žmogaus veidas, ir jis atseit sako, vat, viskas, pasiduodam, ir taip pat ir seni geri žiniasklaidos feikai. Rusija na Ukrainė. То, во что это вылилось, уже смело можно называть, не лукавя, Третьей мировой войной. Совершенно точно. Мы прямо сейчас сражаемся, если не с НАТО, то уж точно с инфраструктурой НАТО. И это тоже надо осознавать Соединенными Штатами Америки. Bet kodėl visą tai daroma, tėvai? Na, informacinio karo tikslas yra gan paprastas. Palaužti psichologiškai, sunaikinti valią, norą priešintis. Tai yra svarbesnis faktorius nei ginklai, tankai ir panašiai, nes be noro priešintis nėra ir pasipriešinimo.